Na, pirma rekomendacija visiems einantiems į lauką karštų metu, tai uždengti galvą ir dėvėti galvos apdangalą, kepurę, būtinai, tai čia viena iš pirmų rekomendacijų. Kitas svarbus momentas yra gerti daug skysčių ir norėčiau pabrėžti, kad tai neturėtų būti nei saldus skysčiai, nei limonadai, nei sultis. Geriausiai atgaivina karštą dieną vanduo arba mineralinis vanduo. Uždarose patalpose dirbantis asmenys taip pat gali perkaisti. Norint išvengti tokių negalavimų, reikia nepamiršti tinkamos aprangos, nuolat gaivintis vandeniu ir vėdinti patalpą. Dažniausiai ofisuose žmonės turi galimybę įsijungti oro kondicionierius ir aišku, dėl to labai pagerėja jų savijauta. Tačiau reikia prisiminti, kad didelis temperatūrų svyravimas yra žalingas sveikatai ir gali išprovokuoti infekcinės ligų paūmėjimus, peršalimo ligas. Tai bendra rekomendacija yra, kad iš lauko ir vidaus temperatūra neturėtų skirtis daugiau negu 4 laipsniai.